Lietuvoje viešintis Jungtinių Amerikos valstijų senatorius Richardas Durbinas pareiškė, kad Amerikos kariai Baltijos šalyse turi būti dislokuoti nuolat. Su prezidente Dalia Grybauskaite susitikęs Durbinas sako, jog Amerika turi padaryti viską, kad padėtų Baltijos šalims apsiginti. Po Krymo aneksijos Jungtinės Amerikos valstijos į Lietuvą, Latviją, Estiją ir Lenkiją siunčia pakuopą karių. Buvo dislokuotos ir specialiosios pajėgos, bet Durbinas sako, kad to negana. Jis norėtų matyti nuolatinį Amerikos karinį kontingentą Baltijos šalyse. Su prezidente aptartas ir Lietuvos prašymas labiau prisidėti prie oro gynybos. Dabar mūsų kariuomenė turi tik artimojo nuotolio prieš lėktuvinių sistemų ir apsisprendusi pirkti vidutinio nuotolio raketų. Svarstoma, kad ateityje galėtų būti dislokuota ilgojo nuotolio gynybos sistemų Patriot, kurios gali numušti orlaivius ir balistinės raketas. Durbinas sako palaikintis Lietuvos siekį gauti daugiau garantijų dėl oro gynybos.